Žinok, Juste, aš tai nusprendžiau, kad kiaušinių parduotuvėse nepirksiu. Kodėl? Per brangu? Ne, lukštas per silpnas. Kol nunešu iki keptuvės, jau būna sutežęs. O tai ką tu darysi per Velykas? Nu tai investuosiu į žasų kiaušinius. Ką tu čia prasidedi su tom žasim? Geriau investuok į stručio. Kiaušinienės užteks ir Velykoms, ir atvelykiui. Kiaušinius deda ne tik vištos. Zip FM radijos stoties laidų vedėjai šiemet bando išperėti stručius. Vardus rinko mūsų klausytojai, tai yra avokadas, nes matoma jau nespanašus į avokado kiaušinis, ar ne? Tekilas Onilas, Žiulienas Bumbu ir paskutinis yra tas, kur tikrai suklysiu perskaitydamas, tai yra Džegoš Benčes Čekevič, nesuklydau. Radistai perina Australijos stručių emų kiaušinius, nes jie kiaušinius deda prieš Velykas, o afrikiniai stručiai peri po Velykų. Vienas kiaušinis atlaiko jo lūkštą 70 kg svorį maždaug, tai iš esmės žmogus, jeigu silpa, turėtų nieko nenutikti. Perisi 56 dienas inkubuojasi kiaušinis, vištos 21, žasų 28, pusiau dinozaurus auginam. Už pernai radio laidų vedėjai perino vištas, pernai žasiukus, o dabar inkubatoriuje daug egzotiškesni gyviai. Paspoksuoti juos atvyko net broliai Lavrinovičiai. Pagal skaičiavimus darėm viską čia su specialistais, temperatūras matuojam, drėgmes dėliojam. Į inkubatorių mes juos sudėjom vasario 7 dieną, tai iš esmės tą savaitę iki Velykų visi penki vieni paskui kitus turėtų išsirist. Perinimo procesu išskirtinai užsiima radio vyrai, nes taip yra sutverta gamtos. Kiaušinius padeda moteriškės, o jos peri vyrai. Visas tas 56 dienas, jie nuo jų neatsistoja. Irgi skaičiau, kad nienelisa negeria ir naudoja savo riebaliukus, kurios sukopė iki tol. Tai ir sunku perėti vyrai. Tai auginama riebaliuką specialiai, kad būtų daugiau riebaliuką ir būtų lengviau perėti. Tai jau nieko neliko jau. Darosi paprasčiau. Pradžiai buvo sunkiau šiek tiek. O šiaip tai neštumas toks sunkus jau užkniso, net nugarą iš tikrųjų skauda. Jau laukiam, kada išsiris. Ir prieš Velykas pasigirdo tok. Į pasaulį įsiveržė avokadas. Turim gražuolį, užvadintas vardu avokadas, išsirito šįryt galutinai, apie pusę 7 gimti pradėjo, vakare. Tai vat, gražuolis, norit pažiūrėti, štai koksai šaunuolis, stipruolis. Išsiritę stručiukai toliau gyvens ekologinėme ūkyje, bus linksma jiems ten kartu. Linkim visiems tokių tvirtų kiaušinių, kaip kad stručio.